tik-tak, laikas greitai eina. Su suaugusiais dainuosim vieną dainą. Prieš kelis metus nebūtum tuo net patikėjęs, jog suabejosi maišto idėjom. Tuk, įleiskit naują. Į suaugusių pasaulį subrendau, nusimečiau grožinius sakinius. Jau paklusiu laiko įstatymui. Gerbiamas Seimo nary, gerbiama direktorė, buvęs pirmasis direktorių Juozai, mokyklos vadovai, buvę mokytojai, dabar dirbantieji, buvę mokyklos moksleiviai, dabartiniai moksleiviai. Be galo džiaugiuosi turėdamas galimybę šiandieną būti su jumis čia, kuomet mokykla švenčia savo 40 metų jubiliejų. Iš tikrųjų, ši diena tai yra naujas mokyklos istorijos puslapis, kuomet vedantieji pristatė, tas buvo laikotarpis, kada teko iš tikrųjų tas pereinamasis laikotarpis, kuomet buvo pereita mokykloje prie 10-mečio mokymo, kuomet buvo įvesti valstybiniai egzaminai, visa tai istorija. Ir jie lieka užmarštyje, reikia gyventi šią dieną. Džiaugiuosi, kad man teko galimybė būti čia su jumis, dirbti, augti, tobulėti. Kiekvienas iš jūsų buvote man kaip dovana, kurie neleidote apsnūsti, kurie skatinote mane nuolat domėtis, augti. Iš tikrųjų džiaugiuosi tomis akimirkomis, kurios teko čia patirti. Dabar šiandieną džiaugiuosi šiuo kolektyvu, jo išradingumu, kūrybingumu, pasiruošiant šiai šventei, nuostabiu tokiu
netradiciniu programos parinkimu, sugrąžinimu buvusių mokinių čia į sceną, kurie kiek pasikeitę, tačiau nemažą dalį tenka pažinti. Todėl šiandieną sveikindamas visus jūs čia susirinkusius, noriu pakviesti mokyklos direktoriai ir kaip atminimą įteikti svečių knygą, kadangi prieš visą šventę teko bendrauti su mokytoja Danute Vidrinskiene, jis sakė, sako, sugrįžta buvusieji mokiniai, buvusios laidos, tačiau pilna knyga. Tai aš norėčiau, kad šiandieną tas susitinkimas iš tikrųjų paliktų savo pėdsaką mokyklos istorijoje. Kuo geriausios sėkmės, gražios mums šventės. Dėkoju direktoriui. Direktoriau, jūsų darbo šitoje mokykloje taip pat palikęs pėdsaką, kaip ir ši knyga. Ačiū labai jums. Dešimtmetis 4 pasibeldė, bet pokyčių audringų nenumaldė. Direktoriai net 3 pakeičia vienas kitą. Nelengva permainų laikais minias valdyti. Egzaminai visiems dabar baisiausias baubas, o mokytojams katorga, kaip argams saugot. Valstybinius laikyti reikia traukti pas kaimynus. Ir mokytojo lydimiems geriau jis kelią žino. Į tualetą jei prireiks, už rankos tempia, gal neduok die nusirašyt mėginsi kur pakampiai. Po to 2 mėnesius per sapną tenka mamą šaukti, iš nerimo, kai rezultatų negali sulaukti. Į pamoką susirenka dabar mobilios grupės, kad pamokos 8 niekam neberūpi. Gali egzaminus, programą pasirinkti, tad baisiai retos progos klasiai susirinkti. Spėlioji savo, gal šitas klasės draugas, bendrų prisiminimų niekas nebesaugos. O kiek svečių sulaukta, belgai, švedai ir italai, ir patys išvažiuoti bei pamatyti daug ką galim. O kai kuriuos draugystės ryšiai taip sujungi, kad virtų tvirtesniu, rimtu vedybų jungu. Projektai, projektukai, projektėliai, per juos dabar mokyklos gauna pinigėlių. Aišku, ir triūso tie projektai reikalauja. Todėl jais patys atkaklieji pasikliauja. Tiesa, dalyką svarbu turim paminėti. Deja, 5 Marijampoliai jau negirdėti. Nors kurį laiką ėjome į Totoraičio vidurinę, deja, reformos ją susmulkino į pagrindinę. Mokykloje šiemet nebėra jau 12-okų. Vyriausių pareigas sėkmingai vykdo 10-okai. Tad 5. 10 sutinkam reformuoti, vis besiginčydami, džiaugti šituo ar dejuoti. Bet vieną pareigą mes žinom savo svarbę. Apgint privalom buvusią 5-ukės garbę. Kad mūsų mokiniai pasaulyje išsklydę be gėdos prisimintų savo mokslo brydę, kad juos pas mus geri prisiminimai šauktų, o mokykla svečių tokių dažnai sulauktų. Be šokio, muzikos, dainos gyventi negalime. Gyvenimą ir darbus jais papildome. Juk kasdienybės pilkos dienos alina, o šventės blyksniai lieka neišdildomi. Mes su jumis šiandien džiaugsmu dalijamės, kad savą, neužmirštamą mokyklą turime, kad visada sutiksi iš kelionių grįžusius savus vaikus plačiai atvertum durim. Jums gros mokytojų Linos Šalekauskienės ir Audronės Tačkienės vadovaujamas instrumentinis ansamblis, šoks Agnės Samalienės parengti 10 klasių vaikinai. Gros ir dainuos buvęs mokyklos mokinys Egidijus Lukšys.
gražiam jubiliejui. Nedažnai visi susitinkam iš tikrųjų, išsimėtę po pasaulio kraštus. Man irgi didelė garbė užlipti ant šitos scenos. Prieš 19 metų čia pradėjau savo, gal pabaigiau iš tikrųjų. Bet visumoj noriu šitą muzikinį kūrinį skirti visiems čia esančiams. Manau, kad visi suprasit, kad čia nuskambės šituose žodžiuose. Tad skiriu šitą dainą visiems jums ir mūsų gimtai mokyklai. Ir aišku, šiandien visai mūsų šventė, kuri vyksta mūsų mieste, gimtam miestui. O jūs galite ir pajudėti, kada matysit, pajudėti, palinguoti ir paploti. Aš jaunai gimiau ir užaugau čia, savo gatvėje, gimtame mieste.